Sveika, Aušra. Sveika, Dovilė. Kaip tu gyveni? Pirmą kartą pas mane, demo sesijai, kaip jautiesi, kaip gyveni? Taip, pirmas kartas, tai ačiū labai už kvietimą. Iš tiesų, šiuo metu gyvenu aktyviai, intensyviai, baiginėju coachingo mokslus. Taip pat turiu galimybę sudalyvauti laidoje, kas man taip pat bus labai naudinga tiek gyvenimo situacijose, tiek toj pačioj coachingo veikloje. Tai smagu, kad kolegės greit būsim, ar ne, nes sakai greitai baigs, ar ne? Tai linkiu tau nuostabaus starto su daugybė klientų, kurie pasiruošę keistis ir padės tau augti kaip coachingo specialistai. Ačiū labai, Dovilė. Aušra, aš tau dėkinga, kad sutikai čia pabūti kliento pozicijai ir pasidalinti savo klausimu. Tai jeigu gali, truputėlį papasakok, su kokiu klausimu norėsit čia padirbėti. Tai mano klausimas apie tą patį coachingą. Iš tiesų liko visai mažai, jau finišo tiesioji, liko porą supervizijų, porą paskaitų ir gegužės gale jau turėčiau baigti coachingo mokyklą. Tai buvo tikrai gan ilga kelionė, prasidėjusi praėjusiu metu rugsėjį. Tai praktiškai kaip 1 mokslo metai. Tikrai labai daug gavau, labai daug išsinešiau, paaugau pati kaip žmogus, susipažinau su coachingu, su coachingo galia, tiesiog galima pasakyti taip. Tačiau kalbant apie save pačią, kaip apie būsimą galbūt coacherę, čia dar turiu pakankamai nemažai įvairių baimių, dvejonių, ar tikrai man pasiseks, ar tikrai aš padėsiu savo klientams, ar tikrai galėsiu išpildyti jų lūkesčius. Tai tarsi toj vietoj, žengdama tą kitą jau žingsnį į konkrečią veiklą, dar nesu visiškai tvirta tam. Nesu užtikrinta, trūksta pasitikėjimo, žinoma, trūksta ir praktikos, nors šiuo metu sesijų vedu tikrai nemažai, stengiuosi tą patirtį pildyti, tačiau kai vedi sesijas pažįstamiem žmonėm, tiesiog nemokamai, būtent mokslo tikslu, tai visai kitas ir pačios mano, kaip sakyt, lūkestis, galbūt ir žmogaus lūkestis kitas. O kalbant jau apie konkrečią veiklą, kaip coachingą, tai dar jaučiu, kad norėčiau šiek tiek tame klausime daugiau stiprybės įgauti. Aha, tai kalbė apie tai, kad greitai baigsi, ar ne, coachingo mokykla, ilga kelionė ir tokia artėja baimė, ar ne, kaip seksi susirasti klientų, ar išpildysi savo, jų lūkesčius, ar ne, koks bus tas startas. Nes nemokamos sesijos truputėlį kitokią atsakomybę neša negu mokamos. Na, kaip pasakyti, ta atsakomybė ir dabar, jinai tikrai yra, ir dabar prieš mūsų pokalbį turėjau sesiją, vedžiau sesiją, tikrai visada jaučiu atsakomybę, visada norisi žmogui, padėti, kaip galima pasakyti taip, padėti atrasti jam savo potencialą, savo stiprybės. Visada jaučiu tą atsakomybę, tačiau pajutau, kad sulig kiekviena dar viena pravesta sesija, kažkiek galbūt pradedu keisti požiūrį, labiau pradedu orientuotis į klientą, ne į save, kaip man čia pavyks, kaip pasiseks, o labiau kaip klientui pasiseks, labiau fokusas į klientą ir
į sesiją keliauju su smalsumu, tarsi tyrinėju, kas pajutau, kad man tikrai duoda visai kitų rezultatų ir pačiai duoda visai kitokį jausmą prieš sesiją ir sesijos metu. Tai labai džiugu, kad turi tą didelę atsakomybę, ar ne, nes tai klientas atsiveria ir atsakomybę jaučiantis coacheris turi svorį tokį tam tikrą, ar ne. Žiūrėk, nemažai papasakai, ar ne, apie savo baimę, apie savo lūkesčius, apie atsakomybę ir kaip galėtum suformuluoti mūsų šios sesijos užklausą, į kurią orientuotumėmės. Ko tu norėtum pasiekti šiandien? Tai galbūt norėčiau pasiekti tai, kad jau baigusi coachingo mokyklą ir save jau galėdama pristatyti kaip coacherę, kaip specialiste, galėčiau užtikrintai pradėti tą coachingo veiklą. Kad galbūt neliktų baimių, o liktų tik smalsumas, tyrinėjimas ir noras padėti. Tai jeigu taip dar trumpiau, galbūt vienu tokiu trumpu sakiniu, tai kaip atsikratyti baimės, pradėti vesti coachingo sesijas jau kaip coachingo specialistai, ne mokiniai. Kaip atsikratyti baimės, vesti coachingo sesijas kaip specialistai, ar ne mokiniai. Taip. O sakyk, kuo skiriasi coachingo sesijos kaip specialistas tavo manymu ir kaip studentas? Kuo tavo manymu jos skiriasi? Geras klausimas. Na, galbūt čia būtų galima kalbėti apie tą pačią tarsi atsakomybę, nors iš karto man mintyse tokie prieštaravimai, kad ta atsakomybė jinai lygiai tokia pati didelė ir dabar, ir nemokamai vedant sesijas. Ir tikrai prieš kiekvieną sesiją ir pati ir jaudinuosi ir vis galvoju, kaip ką galėčiau padaryti. Net nežinau. Tarsi galbūt dar tai, kad kai kvieti žmogų nemokamai sesijai, na, tai pats save pristatai kaip besimokantį coachingo. Tai dabar pamaniau, tokia atėjo mintis, kad galbūt palieki galimybę savo suklysti galbūt. Ko tarsi negalėtum padaryti jau būdamas coachingo specialistu. Tai galbūt taip, tai tas būtent tas galimybė suklysti, toks kaip ir leidi galbūt savo suklysti, nes visada prieš sesiją pasakai, kad mokaisi, kad dar esi mokymų kelyje. Galbūt ir žmogaus tada lūkestis yra mažesnis, nes iš tiesų pastebiu po sesijos, ir šiandien turėjau sesiją, ir po sesijos klientas dažnai pasako, kad neturėjo jokio lūkesčio ateidamas. Ir tikrai tai jaučiu ganėtinai dažnai ir tarsi ir dėkoju, ir tikrai rezultatai yra geri, tikrai aš jais džiaugiuosi ir klientai džiaugiasi. Bet tarsi taip, tą pastebiu, dabar tokia atėjo mintis, ne vienas tikrai žmogus pasakė, na, neturėjau lūkesčio, bet tikrai ačiū, tikrai pamačiau, tikrai atėjo kažkas. Tai galbūt dabar tokią savo darausi išvadą. Galbūt dabar, kai esu mokinė, nėra kliento lūkesčio.
O kai jau ateitų žmogus, kuris už sesiją mokėtų ir jau ateitų pas mane kaip pas koučingo specialistę, jisai, manau, ateitų su didesniu lūkesčiu. Mhm. Tai teisingai girdžiu, kad įsivaizduoji, kad ateityje klientas, kuris moka už sesiją, matomai ateitų su lūkesčiu, ne, ko dabar iš klientų nėra. Ne? Kaip ir tau Taip. jie ištransliuoja. Taip. Tai, Atėjo tikrai tokia mintis ir tada, žinoma, ta tokia paslėpta baimė pateisinti tą lūkestį, nenuvilti klientą. Paslėpta baimė pateisinti lūkestį klientą. Pažiūrėk, Aušra, kokio rezultato norėtum po sesijos, ar ne? Va čia pavardinai truputėlį apie tą baimę, ar ne, savo, apie lūkestį klientų, ar ne? Ir sakai, kad norėtum atsikratyti tos baimės, vesti sesijas kaip specialistas, ar ne? Tai manau, man būtų geras sesijos rezultatas, jei po jos aš tarsi turėčiau tokią aišku, tokį žinojimą, tokį atėjusi supratimą, kad kaip ir dabar vedu nemokamas sesijas ir jau pajutau tą tokį tyrinėjimo smalsumo jausmą, tai norėčiau būtent su tuo jausmu, ne su baime, eiti jau kaip pristatyti save kaip koučingo specialistę. Ir galbūt suprasti, iš kur ta baimė kyla, kodėl jinai yra. O gal tai tik iliuzija? Aha, kaip manai, tai iliuzija ar tikra baimė tokia? Aš manau, protas visada turi baimių, tai visada mums visko prikuria, galbūt siekdamas apsaugoti nuo kažko, dažnai ir pakišdamas koją. Tai iš tiesų dabar pamaniau, kad labai nenorėčiau, kad tarsi ta tokia baimė pakištų koją apskritai pradėti tas sesijas vesti. Nes jaučiu, kad esu savam kelyje, kad man patinka tai daryti. Ir tikrai tiek, kiek jaučiu, kiek gaunu atgalinio ryšio, atsiliepimai klientų taip pat geri, tikrai pasiekiam įvairių netikėtų rezultatų, kas ir mane džiugina, ir klientus. Tai būtų tiesiog liūdna, jeigu ta baimė, tas proto balsas pakištų po koją ir tiesiog aš net nepradėčiau tos veiklos. Tai teisingai girdžiu, kad nori veikti tą startą, pradėti kaip koučingo specialistė būtent iš smalsumo, ar ne, tos intencijos, ne iš baimės. Taip, iš smalsumo, iš noro padėti, nes, tai irgi savotiška pagalba žmogui. O kaip tu suprasi, kad tu veiki, ar ne, nesakai, kad tau būtų geras rezultatas, tas aišku žinojimas, kad tu eini iš smalsumo, ar ne? O kaip tu suprasi, kad tu būtent į tą startą eini vedama smalsumo, ne baimės? Kokie tie kriterijai būtų? Galbūt suprasiu iš savo pačios tokio jausmo, tokios ramybės, užtikrintumo. Galbūt neliks dvejonės, nes dabar tarsi ta baimė sėja tokia dvejonė.
Ar apskritai pradėti, o gal nepradėti, gal man nepasiseks. Tai turbūt taip, jei neliks baimės, neliks ir dvejonės. Tiesiog ateis tikras toks nuoširdus, toks žinojimas, kad tikrai to noriu ir tikrai pasiruošusi tam. Tai manau taip. Okay. O žiūrėk, kaip dažnai tau būdavo galbūt praeityje situacijų, kuomet tau nepavykdavo pradėti, nes kalbant apie naują startą, bet kaip dažnai nepavykdavo? Kaip dažnai nepavykdavo? Na, galvoju, tikrai yra dalykų, apie ką galvojau ir ko nepradėjau. Bet yra ir tikrai daug dalykų, apie ką galvojau, ką padariau ir kuo džiaugiuosi. Tai daug iš tiesų dabar prisiminus tai, kas buvo, sakykime, ką man pavyko pasiekti, tai tikrai ne vieną istoriją galėčiau papasakoti, kai tarsi ėjau į kažką irgi su baime, bet pavyko ją įveikti ir sunkiausias yra tas pats startas, pati pradžia. Tai turbūt toks mano didžiausias dabar paskutinis projektas ir kur dabar taip pat labai prisimenu tą patį jausmą. Tai buvo prieš beveik porą metų. Mes buvom su šeima išvykę gyventi į Tenerifę. Ir tiesiog pamačiusi nuostabią vilą, man kilo mintis suorganizuoti stovyklą. Tada nežinojau kaip, su kuo, bet tarsi atsirado vieta, kuri man visiškai spontaniškai pamėtėjo tą idėją. Na kaip, nėra taip, kad apskritai nebūčiau prie to prisilietusi ir nukrito mintis organizuoti stovyklą. Dar anksčiau tikrai daug yra tekę dirbti su moterim, su bičiule, organizavom verslių moterų susitikimus. Tai tarsi ta moteriška bendruomenė, kūryba, jinai lydėjo mane gan ilgą laiką. Ir matyt, todėl ten to trūko ir tiesiog kilo mintis dar kitaip įgyvendinti savo idėjas, savo turimas žinias. Ir pamenu, tada paskambinau vienai savo, tada jinai buvo kaip ir mano pažįstama, tiesiog žmogus, pas kurį aš pati dalyvavau keletoje užsiėmimų. Šiandien jau galiu tikrai sakyti, kad tai žmogus tikras mano draugas. Tai buvo skambutis jai ir tarsi kvietimas, ar norėtum atvykti į Tenerifę ir kartu suorganizuoti stovyklą. Tai esu tikrai labai dėkinga savo bičiuliai Neringai, pas kurią nebuvo visiškai jokios dvejonės, jokios baimės. Ji iš karto pasakė užtikrinta taip. Ir tarsi tada, aš dabar kaip prisimenu, turbūt jeigu ne ji, tai aš viena tikrai nebūčiau to padarius ir to pradėjusi. Nes tarsi tada kaip ir nebėra kur traukti. Kaip ir viskas jau, žmogus jau sutinka, atvyksta į Tenerifę, belieka viską sukurti, suderinti. Ir taip, iš tikrųjų, kai dabar pamenu,
nebuvo labai lengva, nes buvau pati visiškai naujoj vietoj, naujoj saloj, vyko pažintis su ja ir tuo pačiu tarsi jau turėjau ir atsakomybę prieš kitas moteris, nes mes ir paskelbėm apie stovyklą ir pradėjo rinktis moteris. Ir tada tikrai dar tokia didesnė atsakomybė, kad tikrai viskas pavyktų. Bet kaip ir sakau, tiesiog nebebuvo kur trauktis. Viskas paleista, mintis paleista, viskas jau tarsi eigoje. Na ir tu jau tada tiesiog darai taip, kaip gali tuo metu geriausia. Labai graži istorija. Ačiū draugiai Neringai, kuri pabuvo resursas toje tavo tokia svajonėje. Ir žiūrėk, tu labai gražiai nupasakai visą tą tokią situaciją, kuomet irgi buvo ta baimė, ar ne, baimė pradėti, nes tai nauja, bet paskui sakai, kad ir nebuvo, tai visai nauja, ar ne, šiek tiek patirties turėjai su moterimis, su versliom moterim, ar ne. Ir jeigu paėmusi tokį iš ten, ar ne, kažkokį tokį, nežinau, resursą ir atsinešus į dabartinę situaciją su coachingu, ar ne, kokias matytum tokias panašias dalis tame, ne, ta situacija ir startas su coachingu. Tai galvoju, galbūt panašios dalis yra tos, kad tai tikrai yra noras. Galbūt dar yra tas, kaip sakyt, žinojimas, ką nori, bet galbūt iki galo dar nežinojimas ir kaip, sakykime, kaip tai ištransliuoti, kaip save pristatyti. Nes tada, kai sugalvojom organizuoti stovyklą, tai irgi vyko kūrybinis procesas, ką mes pateiksime, ką mes galim tame padaryti. Tai lygiai taip pat ir dabar aš, sakykime, jau pradėdama dirbti kaip coachingo specialiste, taip pat turėčiau sukurti tarsi tą visą pagrindą, ką aš kviečiu, su kuo aš dirbu, kad žmonės paskaitę žinotų, pas ką ateina, lygiai taip kaip ir stovyklos pradžioje. Tarsi mes sukūrėme projektą, produktą ir tada jau paleidžiam jį į gyvenimą, ir žiūrim, kaip seksis. Tai lygiai tas pats ir čia. Teisingai girdžiu, kad tiesiog reikėtų, ar ne, būtų toks pasiėmimas iš tos buvusios situacijos, ar ne, tų dalių, kad pirmiausia tą kūrybinį procesą pasidaryti, ar ne, apie ką tu, kokius klausimus gali padėti spręsti, ar ne. Ir žiūrėk, toj situacijai tavo resursas buvo kas? Kas pagrindinis resursas, kuris tau neleido sustoti ir kaip tik į priekį? Tai buvo mano bičiulė, kurią aš pati pakviečiau ir, kaip sakyt, pati paskui išsigandau, bet vis tiek nesustojau, jau tada ėjome kartu. Kiek tau svarbu pačiai yra ta bendrystė, pradedant veikti? Aš manau, ta bendrystė, palaikymas tikrai yra svarbi. Ir yra svarbu, kad gali pasitarti, gali su kažkuo kartu pasidžiaugti, gali pabendrauti,
kaip padaryti geriau, nes, na, visada keletas žmonių mintis visada yra geriau negu vieno. Bet galėčiau išskirti tą jausmą tuomet, kad tai dar buvo toksai atsakomybės, sakyčiau, jausmas. Tarsi aš pakviečiau žmogų kurti kartu projektą, žmogus sutiko, sako pirmyn, na ir tada tarsi aš negaliu dabar pusiaukelėj persigalvot galbūt. Na, tokia iš tikrųjų, tai buvo mano atsakomybės jausmas, nes, sakykime, prieš stovyklą eigoje tikrai buvo ir įvairių iššūkių, pradedant nuo to, kad galbūt po mėnesio, aš dabar jau tiksliai to termino nepamenu, bet nutiko taip, kad atšaukė vilą, už kurią jau buvo sumokėtas avansas ir buvo jau dalyvių susirinkę. Ir aš tada pamenu, galvoju, kas dabar, ką daryti? Tai galbūt jeigu būčiau viena ir būtų dar neužsiregistravę dalyvių, turbūt būčiau taip ir palikusi. Okay. Bet tuo metu, taip, tai tada jau buvo atsakomybė ir prieš mano bičiulę, su kuria kartu planuojam daryti, ir prieš tas pačias dalyves, kurios jau mumis patikėjo. Tai beliko surasti kitą vietą. Pažiūrėk, kadangi ta bendrystė, ar ne, vat bičiulė, ar kažkoks žmogus, prieš kurį jauti atsakomybę, ar ne, ir tuo pačiu jis yra tavo palaikantysis toks asmuo, tarkim, pradėjus coachingo startą ir kalbant apie tą baimę, ar ne, vat, kas galėtų tau galbūt kaip resursas pasitarnauti šitoje pradžioje? Na, iš tiesų, coachingo mokykloje tikrai atradau daug bičiulių, daug bendraminčių, daug žmonių, su kuriais kartu mokėmės, kartu dalinomės ir dabar tebesidalinam ir jau vieni nors ir baigė, kiti prisijungia, bet, na taip, iš tiesų tokią pajutau labai stiprią bendrystę, stiprią bendruomenę ir tarsi žmonės, kuriuos jungia bendras tikslas. Ir aš taip visada kažkaip savo taip pagalvoju, kad mane turbūt gyvenimas visada apdovanoja nuostabiais žmonėm. Nes iš kiekvienų mokymų, projektų ar kažko labai dažnai lieka nuostabių žmonių. Ir jie lieka ilgam tikrai ir ne vieną turiu ne vieną bičiulę, su kuriom mokėmės jau prieš 5 metus ar daugiau ir iki pat šiol bendraujam, palaikom vieną kitą. Tai labai džiaugiuosi ir tai žmonėm, kurie coachingo dėka atėjo į mano gyvenimą. Ir tai ne tik tie kolegos, su kuriais kartu mokėmės, tai ir visi tie nuostabūs dėstytojai, su kuriais susipažinom, kurie taip pat labai palaiko, tikrai dalinasi savo patirtim, savo žiniom. Tai yra tikrai taip pat viena iš labai didelių stiprybių, kurių įkvėpta tikrai galėčiau lengviau pradėti tą veiklą. Okay. Žiūrėk, tavo ta stiprybė, ar ne, tie žmonės, kuriuos tu pritrauki per įvairius mokymus, paskutiniu metu per coachingą, ar ne, tie patys studentai, dėstytojai, ar ne, kurie palaiko ir skatina ir pagelbėja. Dabar noriu, kad įsivaizduotum, kad vat greitų metu, ar ne, kada čia, sakai, jau tas sertifikatas pas tave atkeliaus. Jau labai greitai, jau po kiek čia dar savaitę ir jau turėtų baigtis mano mokslai. Žiūrėk, po savaitės baigėsi tavo mokslai, ar ne, turi sertifikatą ir esi jau coachingo specialistė.
Ir prasideda tavo toks kaip specialistės jau etapas, ar ne? Kur sesijos jau pereina į mokamas, atsakomybė, lūkestis, ar ne, kuriuos minėjai, tavo smalsumas išlieka į žmogų, klientą, į jo problemas. Ir turi tą didelę tokią bendruomenę susikurtą aplink save. Tai va toje situacijoje, toje pačioje pradžioje, kai yra ta baimė, kaip galėtum visą tai išnaudoti savo tokiai vat ramybės būsenai, tokios pasitikėjimo, ar ne, kad dvejonių neliktų ir pradėtum. Tai aš galvoju, galbūt kaip resursas, tai galėtų būti tie patys kolegos, su kuriais mes kartu mokėmės. Na, galbūt kaip tik mintis, galimybė, nors ir anksčiau apie tai diskutavom, bet vis dėl laiko stokos nesusiorganizuodavom, bet galbūt būtų didžiulė vertybė ir resursas ir ne tik man, taip pat ir jiem, nes jie taip pat eina tuo keliu ir manau taip pat patiria panašių, galbūt minčių, galbūt ir tų pačių baimių. Tai galbūt didžiulis resursas būtų mums visiems, vat kaip praėjusiems tą coachingo kelią, tiesiog kartas nuo karto susiorganizuoti bendrų susitikimų. Tai dabar yra labai paprasta. Taip. Online pagalba iš bet kurios vietos mes tai galime padaryti, na ir tiesiog pastiprinti vienas kitą, pasidžiaugti vieniem kitais, pasidalinti galbūt, o kas man padėjo, o ką aš dariau, kai manyje kilo baimė. Tai galbūt būtų kolegų, kurie savo patirtimi mane įkvėptų, o galbūt kažkokiose situacijose aš galėčiau būti jam naudinga. Tai manau, tokie savotiški mainai tikrai turėtų didžiulę vertę mums visiems. Ypatingai coachingo kelionės jau kaip specialistų pradžioje. Tai va, kokia gera kilo mintis, mojuoju visiems savo grupiokam. Mojuoju ir aš. Laukite žinutės į mūsų bendrą grupę. Nes aš ką girdžiu, Aušra, tai tu dar vieną savo stiprybę šioje dalyje galėtum panaudoti, tai yra ta organizacinė pusė, ar ne, kurią naudoji būtent organizuodamas stovyklas, tai suorganizuoti tuos tokius palaikančius susitikimus su savo kolegomis, kur galite pasidžiaugti, pasidėjuoti ir įkvėpti vienas kitą, ar ne, va, toje pradžioje, toje kelionėje. Taip, tikrai galiu suorganizuoti be jokių problemų. Ir kaip manai, va, tokia resursinė tavo grupė, ar ne, kurią pati susikūrė, kaip ji atlieptų tavo tai baimiai pradėti, ar ne, nes atsakei, kad nori pradėti ir yra ta baimė, kad ir bijai, kad bijodama gali tiesiog sustovėti ir net nepradėti, ar ne? Kaip pat šita resursinė grupė tau realiai galėtų padėti su tą baimę susitvarkyti? Tai aš manau, kad ta baimė tikrai galėtų transformuotis į kitus jau palaikančius jausmus. Į tuos jausmus jau, kurie galėtų padėti veikti, o ne kišti koją tai veiklai. Tai manau ir labai tikiu, kad tikrai tai yra realu ir kad, sakykime, tokių bendrų susitikimų metu mes tikrai visi kartu galėtumėm atrasti savo tų resursų, savo tų palaikančių tokių jausmų, žinučių ir tiesiog pasisemti to įkvėpimo ir drąsos vieniem iš kitų.
Labai tokia graži idėja apie grupę, net ir aš užsinorėjau į šią grupę papulti. Prašom, Dovilė, pridėsim būtinai jūs. Lauksiu tikrai pakvietimo. Tai dar klausimas tau būtų, kaip manai, vat, kaip jauti ar ne, va ta resursinė grupė, ji, vat, žiūrint iš tavo pozicijos, turėtų būti tokia vienkartinė, ar ne, arba tokia, kai man dabar pradžioje sunku, ar jinai galėtų būti tokia, pastovi, tam, kad pastoviai tą pulsą palaikyti vienas kitam. Taip dabar mąstau, daug minčių viduje, žinoma, norisi sakyti, kad tikrai norisi pastovios grupės. Žinoma, iš karto tada mintis, ar visi turės laiko, ar visi galės. Tai dabar kas kyla, kad galėtumėm tiesiog susiorganizuoti bent jau pirmą tokią grupę palaikančią, kai jau esam beveik visi pabaigę koučingo mokyklą, nes mano kolegos, su kuriais pradėjau, jau dauguma jų yra baigę. Aš tiesiog mokslų metu turėjau 2 stovyklas Tenerifėje, tai teko maždaug mėnesiui koučingo pamokas pratęsti į priekį, tai aš tada, taip kaip sakau, vejuosi visus dar tik. Ir tiesiog suorganizuoti pirmąjį tokį mūsų jau visų kaip koučingo specialistų susitikimą. O paskui galėtų, manau, pagal poreikį tikrai tiesiog galbūt, dabar tiesiog tokios mintis, galbūt bendrai visi mes prieitumėm ir dar kitokių sprendimų, bet manau, tai tikrai galėtų būti tokia grupė, na, tarkim, vienam iš mūsų, sakykime, Dovilė, jeigu irgi prisijungs į mūsų grupę, ir tiesiog jauti situaciją, kad kažkas stringa, kažkas galbūt ne taip sekas, kaip norėtųsi. Jauti, kad reikia palaikymo, ir tiesiog rašai, kolegos, labai reikia resurso, jaučiu, užplūdo baimė, nepasitikėjimas ar dar kažkas, ir tiesiog rašau tokį signalą jau į savo tą grupę ir tiesiog kviečiu, tiesiog kas galite, galbūt nebūtinai ir visi, kas tuo metu gali, ar nusimatom artimiausią datą, laiką ir tiesiog susijungiam. Ir galbūt vieną kartą vienam reikės palaikymo, kitą kartą kitam kolegai, tai galėtumėm tikrai tokį pulsą palaikyti ir tapti pagalbininkais vieni kitų. O aš taip tokia mintis kilo. Ir tapsite tokia koučingų specialistų komanda, kuri vieni su kitais bendradarbiausit, ar ne? Ir netgi kaip tu prieš tai minėjai, kad tokia baimė, kad neatliepsi galbūt kliento lūkesčių, ar ne? Tai netgi ta grupė tokia palaikanti, kur galima nagrinėti ir kažkokias kliento, tarkim, savo baimės, ar ne, dėl to lūkesčio. Visgi turit labai daug kompetencijų, ar ne, vienas kitam pagelbėti. Tikrai taip. Ir dabar jau bekalbant net mintis, kad gal kada galime susiorganizuoti ir tokią susitikimą pakviesti, galbūt vieną iš mūsų mokytojų, sakykime, ar šiaip kokį kitą koučingo specialistą, kuris jau turi daugiau tame patirties ir kuris jau su mumis visais gali savo žiniom pasidalinti. Tai manau, čia ta tokia grupė iš tikrųjų yra visiškai beribė ir galima daug visko sugalvoti, kas būtų tikrai labai naudinga ir man, ir visiems kitiems. Ir susikurti tą resursą, ar ne, kurio trūksta tos bendruomenės, ar ne? Labai gera girdėti. Ką norėtum, Aušra, dar pasakyti? Galbūt kažką papildyti, pridėti. Kažkaip net jaučiu pačios tokią energiją pakilusi, pozityvo, tarsi tokio daugiau, kai iš tiesų yra resursas. Manau, tikrai tas resursas yra labai labai svarbus, labai reikalingas. Ir
labai svarbu, kad atrastumėm, kas mūsų yra resursas. Tai ačiū labai, Dovilė, kad leidai man pamatyti, kas man yra resursas. Ačiū tau. Ką norėtum dar savo palinkėti, vat, kaip būsimai už savaitės coachingo specialistai? Tai turbūt ir norėčiau palinkėti dažniau ieškoti, atrasti tų resursų, nesifokusuoti į tai, kas trukdo, kas neleidžia, o fokusuotis į tai, kas padeda. Aš labai myliu mūsų vienos iš mokytojų Redos asociatyvinės coachingo kortas ir labai dažnai jas naudoju savo klientams. Ir kaip tik šiandien daviau klientei išsitraukti, kas yra jos resursas. Ir pagalvojau, kad dažniau reikia paieškoti savo pačios resursą. Nes tai tikrai labai svarbu. Tarsi ne tą priežastį rasti, bet rasti resursą. Labai įdomus toks atėjo suvokimas. Tarsi mes kažko ieškome labai giliai, o viskas, kas yra čia pat. Tik reikia paieškoti. Tai turim galimybę pamatyti. Tai coachingas tuo ir nuostabus. Kad leidžia mums pamatyti. Tai aš tau linkiu gražaus startą, tokio, koks jis ir turi būti, ar ne? Nes jeigu bus lengvas, vadinasi, toks turi būti. Jeigu bus sunkumų, vadinasi, paieškoti, ar ne, tų resursų, ką pati paminėjai. Ir nuostabios tos palaikančios tau grupės, kuri kažkaip nuojauta sako, kad tikrai užaugs į kažkokią bendruomenę ir galbūt prijungsite ateityje ir kitus coachingo specialistus, pradedančiuosius ir būsit jūs resursas dar didesnis. Tai ačiū tau ačiū už sesiją ir sėkmės tau didžiausias. Ačiū, Dovilė, labai.